Po 1960 metų Maskva tapo viena iš įdomesnių vietų pasaulyje. Ten tada lankiau kelis ratelius, kur buvo skaitomos eilės, šnekamasi apie meną, filosofiją, taip pat apie politinės naujoves. Lyg ir konspiracija, bet ne visai. Šiaip ar taip apie ratelius nederėjo garsiai kalbėti. Vienos iš tų grupių žymiausiai figūra buvo Andrejus Volkonskis, jau spėjęs pragarsėti muzikas. Buvo gimęs Paryžiuje ir vaikystėje su tėvais emigrantais grįžęs į Sovietų Sąjungą. Tad tai laikė ypatingą likimo bausmę. Kitam būreliui vadovavo filosofas ar tiesiog mąstytojas Grigorijus Pomerancas, Stalino laikų politkalinys. Kiek žinau, baustas todėl, kad eidamas politruko pareigas bandė stabdyti sovietų kareivių žiaurumus Rytprūsiuose. Daug asmenų, taip pat ir aš, priklausė abiem grupėm. Jos skyrėsi tuo, kad pirmoji žvelgė į valdžią tiesiog su panieka, o antroji politikavo. Labiausiai politiškai nusiteikęs buvo Volodė Muravjovas, Pomeranco posūnis ir mano bendraamžis. Apie jį sakydavo, kad jis ne iš tų Muravjovų, kurie karia, o iš tų, kuriuos karia. Tiesa, mirė savo mirtimi jau po imperijos kracho. Ten taip pat sutikdavau Aleksandrą Ginzburgą, o jo namuose, paskui ir pas Pomerancą, Natašą Gurbanevskąją, neaukšto ūgio, nepriklausomo ir kiek vaikiško charakterio merginą. Slinko bene 60-ųjų metų ruduo. Buvau 23 metų amžiaus, Natašą 24. Ji palaikė ryšį ir su Volkonskio grupe, nes muzika, ypač senoji, Volkonskis ją atlikdavo, buvo viena iš jos aistrų. Netrukus Gorbanevska ėmė lankyti 9 metrų kambarėlį, kur aš gyvenau su savo pirmąja žmona Marina. Pasirodė, kad jodvi yra senos bičiulės. Kelerius metus drauge studijavo filologiją Maskvos universitete. Tiesą sakant, daugiausia praleidinėjo paskaitas, o per tas pravaikštas viena kitai skaitė mėgiamus eilėraščius. Marina buvo pirmoji Natašos eilių klausytoja, nes tada Nataša dar brovėjosi kitiems rodyti tai, ką vadino savo rašlėve. Vėliau ji tapo žinoma ir be bejonės įžymė poete. Jos puikūs, kartūs eilėraščiai, tradicinės ir romantinės pakraipos, kalbėjo apie muziką, tragišką meilę ir karą, dažnai apie Lenkų rezistenciją, kuri mums visiems tada buvo kulto objektas. Čia mus veikė Vaidos filmai. Jie leido tuos eilėraščius plonais sąsiuviniais, sklidinais, ne visada įskaitomų mašinraščių. Sąsiuviniai pasiekdavo siaurą, bet reikšmingą auditoriją. Oficialioje spaudoje išspausdino 9 eiliuotus tekstus. Josifas Brodskis 4. Jei neskaitysime 14 eilėraštukų vaikams. Tai be abejo buvo garbės ženklas. Būtent tas spausdintų eilėraščių negausumas. Nepaprastai mėgau ir ligi šiol moko atmintinai jos drąsų net įžūlo eilėraštį koncertas orkestrui. Paslušai Bartok, što ty sačinil. Klausyk Bartokai, kągi tu parašėjai. Jis mažų mažiausiai prilygsta ankstyviesiems Brodskio kūriniams. Netrukus Natašos poezijoje atsirado kiti motyvai. Alkis, lošumas, apokaliptiški bombonešiai, pagaminti iš sulydytų kryžių metalo, taip pat tardymai, vagonai grotuotais langais, kaliniams prievarta grūdami psichotropiniai vaistai. Ji dedikuodavo eiles bičiuliams,
kuriems nešodavo maisto per trumpus pasimatymus sargybinių priežiūroje. Neretai jos tekstai sklido iš lūpų į lūpas, prieš Gutenberginių būdų, pagal garsų Achmatovos apibrėžimą. Pirmoji Natašos Gorbanevskos knyga pasirodė 69 metais Tamizdate, kitaip sakant, emigrantų leidykloje. Paskui jį išspausdino dar 14 poetinių knygelių, paprastai nedidelių bibliofiliškų, sąmoningai imituojančių konspiracinius leidinius. Bet tai vėlesni reikalai. Dar 57 metais Natašą išvijo iš universiteto, 59 jį dalyvavo pirmajame laisvame rusų poetiniame žurnale Sintaksis, kurį leido Aleksandras Ginzburgas, už tai patekęs į kalėjimą. 62 metais, kaip daugelis jaunų poetų, Natašą atėjo pas Achmatovą. Persirašė jos garsų, tada griežtai draudžiamą ciklą Requiem. Tuo pačiu pieštuku kaip Solženicinas. Ir tuoj po to, kai jis tai padarė. Achmatova vertino Natašos eilėraščius, įžiūrėdavo juose paslaptį, o tai jos lūpose buvo neįlinis pagilimas. Tvirtino, kad Natašą turi prisijungti prie Brodskio grupės. Nes tikroje poetinėje srovėje privalo būti moteris. Simbolistams tai buvo Zinaida Gipijus, futuristams Jelena Guro, akmeistams pati Achmatova. Taip neatsitiko, pirmiausia todėl, kad Natašą gyveno Maskvoje, o ne Petrapilyje, bet Brodskis visada mėgo jos eiles ir ją laikė savo lygę. Jis sakydavo, kad iš sidabro amžiaus poetų totalitarizmo pagundai niekad nepasidavė tik dvi moterys – Achmatova ir Cvetajeva. Čia, kaip ir daugeliu kitų atvejų, Natašą buvo jų garbinga paveldėtoja. Jos eilės, lygiai kaip Requiem, vertino pasaulį moralinėmis, iš esmės religinėmis kategorijomis, kalbėjo apie kančią, kaltę ir atgailą. Lygiai kaip Achmatovos tekstai buvo trumpos, eliptiškos, susiliečiančios su tautosaka, operuojančios paslaptingą aliuzijų bei citatų šneką. Kartais darėsi beveik nesuprantamos. Bet čia nebuvo nieko bendro su futurizmu ar dadaizmu. Natašos lyrika tiesiog išreiškė turinį praslystantį tarp žodžių. Mes buvome 1956 metų karta. Svarbiausia mūsų patirtis buvo tų metų Lenkijos spalis ir vengrų sukilimo numalšinimas. Brodskis tai lygino su lemiama Ispanijos karo patirtimi Odano, Orvelo ir Hemingvėjaus kartai. Prahos pavasaris ir invazija į Čekoslovakiją patvirtino tai, ką jau žinojome. Sistemos pagerinti neįmanoma, ji gali tik tai griūti, bet esama veiksmų, pozicijų bei gestų, priartinančių tą griuvimą. Beje, iš čia mūsiškis Lenkų rezistencijos kultas, žavėjimasis jos atstovų, taure ir kiek nerūpestinga elgsena. Natašai Lenkija tapo antrąją gimtinę. Tai atnešė vaisių ypač emigracijoje, kada ji tapo tikra Lenkų kultūros ambasadorė rusų kultūrai. Lenkiškai kalbėjo nepriekaištingai. Jos atlikta Milošo poetinio traktato vertimą te galima pavadinti akinančiai puikiu. Taip pat ji vertė Zbignevą Herbertą, Vislavą Šimborską, Stanislavą Barančiaką, Jusufą Mackevičių ir daugybę kitų. Kaip tik iš jos aš sužinojau apie galybę reikšmingų lenkiškų tekstų ir rašytojų. Matėmės dažnai, be kitų vietų Tartu ir Vilniuje. Baltijos šalys Natašai buvo beveik tokia pat pasirinktoji gimtinė kaip ir Lenkija. Ji mylėjo Lietuvą,
Nes jei tai buvo Lenkijos, o toliau pažvelgus Europos prieangis. Bet skyrėsi nuo Brodskio, kadangi jautėsi namie taip pat Rygoje, Taline ir Tartu. O Brodskis tų miestų nemėgo. Važinėjo paprastai autostopu. Tais laikais dažnas iš mūsų tatai praktikavo. Tarp nedaugelio vietų, kur galėjo viešai skaityti savo eiles, buvo Tartu. Nes Julijaus Lotmano dėka ten vyravo labai ypatingas mikroklimatas. Gerai atsimenu, kaip su Nataša ir jos sūneliu atlikome nekasdienišką ekskursiją garlaiviu. Gana laukinę, Ema Jygi upę, promeldynės užėlusias pakrantės, nuplaukėme nuo Tartu ligi pat Peipaus ežero, ties kurio 17 amžiuje buvo apsigyvenę rusų sentikiai. Savotiški iki natkaklus disidentai. Tai įvyko 1966 metais. O kitų metų gegužės gale, 3 valandą ryto, Vilniaus bute mane pažadino telefonas. Nataša ką tik atvažiavo autostopu ir sėdėjo autobusų stotyje, nelabai žinodama, ką veikti nepažįstamame mieste. Švintant susitikome, ir lygi 9 ryto rodžiau jai Vilnių, kurį jį beprotiškai įsimylėjo. Bekešo ir Trijų Kryžių kalnus, universiteto kiemus ir visa kita lankė su lagaminėliu, pilnu konspiracinės spaudos. Bene kitą kartą atvežė į Vilnių tuometinį reportažą iš Gulago. Jį parašė karinys ukrainietis, pradėdamas nuo istorijos, kaip sargybiniai sugavo bėgantį lietuvį. Literatų kavinėje, buvusioje Rudnickio, kur kadaise sėdėdavo Milošas, apie tai mes neturėjome supratimo, svarstėme lietuvių ir lenkų rezistencijos santykius per Hitlerio okupaciją. Deja, tais laikais joks bendradarbiavimas nesusiklausti, nes abi pusės pabrėžė savo teises į Vilnių. Nataša tai labai liūdino. Lygiai kaip Brodskis jį parašė apie Lietuvą, Vilnių, taip pat apie Neringą, porą gražių eilėraščių. Redagavo einamųjų įvykių kroniką, labai gerą pogrindžio žurnalą, prie kurio prisidėjo ir lietuviai. To nuostabaus, nors sunkaus laikotarpio zenitas buvo 1968 metų, Rugpjūčio 25 dienos demonstracija Maskvos Raudonojoje aikštėje. 8 asmenys ten pareiškė protestą prieš Prahos pavasario malšinimą. Po tos demonstracijos sovietų valstybė jau niekad nebebuvo visagalė. Nataša joje dalyvavo su 3 mėnesių sūneliu, jau antruoju, ant rankų. Todėl nebuvo iš karto suimta, ir galėjo perduoti žinią pasauliniai spaudai. Ja išgabeno iš namų tik tai kitą met, beje per pačias kūčias, ir paleido po 3 metų. Tuos metus ji praleido daugiausia psichiatrinėje ligoninėje. Jei konstatavo arba diagnozavo lėtinę šizofreniją arba šizofreniją be simptomų. Be abejonės lygiai tokios pat diagnozijos būtų susilaukę Gandis, Martinas Liuteris Kingas arba Nelsonas Mandela, jeigu jiems būtų tekę gyventi SSRS. Tada parašiau eilėraštį apie draugus, dedikuotą NG ir, kad ir keista, išspausdinau. Lietuvos cenzūra nesuprato nei kriptonimo, nei tų eilių simbolikos. Manau, Rusijos cenzūra būtų buvusi išvalgesnė. Bet ne vienas lietuvių skaitytojas irgi atspėjo, kokius įvykius ir kokį asmenį aš turiu galvoje. Po kalėjimo ir psichiatrinės ligoninės matydavau Natašą ir Maskvoje, ir Vilniuje. Atsimenu, jai pasakiau, kad situacija šalyje šiek tiek gerėja, blogėja tik tai Kinijoje. Ten tuo metu vyko kultūrinė revoliucija. Gal ir tai pačiovė Nataša, tačiau kol tokie dalykai vyksta bet kurioje pasaulio vietoje, neturime teisės ramiai gyventi.
Praslinkę metai ir pergyventi sunkumą jos nė trupučio nepakeitė. Liko tokia pat, egzaltuota, net įnoringa, visiškai nepriimanti kompromisų. Mintyse kartais gretindavau ją su kadainykštėmis rusų revoliucionierėmis, tokiomis kaip Vera Figner arba Marija Spiridonova. Tikriausiai būtų baisiai užpykusi, jeigu taip būčiau pasakęs, nes laikė tas moteris nebe tam tikro pagrindo didžio blogio pradininkėmis. Bet turėjo tokią pat užgrūgintą sielą. Jai tiko žinomos Pasternako eilės. Štob ni jedinstvenoju dolkai ne atličatsa at lica, no byt živym, živym i tolka, živym i tolka do konca. Ne vienu broželiu nesiskirk nuo savo tikro veido, bet būk gyvas, gyvas ir tiek. Gyvas ir tiek, lygi galo. Jie emigravo 75 metų gale. Aš išlukau iš SSRS 77 metų sausio mėnesį. Vežiau ją į kuklę dovanėlę nuo Viktoro Petkaus, Lietuvos Helsinkio grupės vadovo. Pasimatėme Paryžiuje, Bene Maison Lafitte, Lenkų emigrantų žurnalo Kultūra namuose. Su tuo žurnalu jį nuo seno artimai bendradarbiavo. Atsimenu, kaip sėdėjome drauge ant suoliuko kažkur Liuksemburgo sodo apylinkėse ir skaitėme Le Monde. Nataša paklausė, ar galėjai įsivaizduoti, kad mūtų kada nors galėsime laisvai sklaidyti antikomunistinį laikraštį, dar gebu turėsime po atskirą egzempliorių. Beje, Paryžius adaip tol nebuvo antikomunistinis. Pačią pirmąją emigracijos dieną Orsay krantinėje pamačiau plakatą su užrašu Komunism celebrate el respoir de Nortam. Komunizmas mūsų epochos tiesa ir viltis. Man labai knietėjo po tai žodžiais prirašyti mart, šūdas, bet to nepadariau, gerbdamas parlamentinio mandagumo taisyklės. Nepaisydama tokių netitikimų, Nataša jautėsi Paryžiuje puikiai, sakėsi atradusi savo vietą žemės rutulyje. Nedelsdama išmokė mane gerti vin chaud, karštą vyną, tad tai ligi šiol Paryžiuje darau apie ją galvodamas. Viename iš savo eilėraščių suartino vardą Paly su rusišku žodžiu Paly, skrisk, na ir iš tikro skraidė prancūzų sostinės gatvėmis. Atsidėkodama už Vilnių naktimis rengdavo žygius į Muftar arba į Pantono apylinkės. Beje, niekada nerodydavo turistinių vietų, tiesiog bastydavomės baiškaus tikslo. Neretai vaikščiodavo basa, jai tai buvo dar vienas laisvės matmuo. Jos bute, ketvirtajame aukšte, Rue Gay-Lussac, paskui pirmajame aukšte, Rue Moulin-Vert, kuriame dažnai lankydavome su žmona Tanė, kadaise susipažinome Natašai dalyvaujant ir ją laikėme mūdvėjų svočią, viešpatavo grinai maskvietiškas chaosas, kas be ko simpatingas. Jis susirado darbo rusų emigrantų spaudoje, pratesdama Cvetajevos, Kodasevičiaus, Poplavskio, net Zinaidos Gipijus tradiciją. Esmingai lėmė žurnalo Kontinentas redakcinę politiką. Tai anaip tol nepadidino jos gerbėjų ratų. Ir tai buvo nuostolis jos pačios kūrybai. Nes jis skyrė tam žurnalui, kuris galų gale pasirodė nelabai vykęs, per daug laiko, jėgų ir emocijų. Nepalyginti baisingesnį ir prasmingesnį darbą dirbo vėliau mėnraštyje Novaja Polša, Naujoji Lenkija. Gyvenome panašų gyvenimą, taigi matėmės įvairiose žemės rutulio vietose, į pabaigą net Krokuvoje arba Varšuvoje. Bet prieš tai įvyko įdomus susitikimas New Yorko restoranėlėje, kur taip pat atėjo Josifas Brodskis
ir lietuvis disidentas Vladas Šakalys. Pastarasis buvo patyręs neįtikėtiną nuotykį. Po kalėjimo pabėgo iš Sovietų Sąjungos per Suomiją. Žygiavo mišku ligi Švedijos bent kelias dienas, nes Suomija išduodavo bėglius. Kažkaip susikalbėdamas su negausiais kelyje pasitaikiusiais suomiais. Mat mokėjo porą estiškų sakinių. Švedai apgyvendino jį simpatingoje vietoje su aptarnautojais, kotletais, kompotu ir televizoriumi. Ilgainiui jis suprato, jog tai kalėjimo kamera. Bet visa tai jau buvo praeitis. Dabar Šakalys džiaugiasi laisvę ir artimai bičiuliavosi su Nataša. Jis mirė jau nepriklausomoje Lietuvoje. Kalbėjomės apie padėtį Lenkijoje, kur kaip tik brando generolo Jaruzelskio perversmas. O gal organizuoti tarptautinę brigadą, einančią Lenkams į pagalbą, kaip kadaise Ispanijoje? Sumanymas buvo naivokas, nors vėliau tuo reikalu diskutavome su Susan Sontag ir kitais. Žinau, kaip viskas baigsis, pasakė Nataša. Sovietų sąjunga užims visą Europą. Aš eisiu į prancūzų partizanus, o tave, Tomai, atsiūs į Prancūziją kaip amerikiečių parašutininką. Nors nelabai tam tinki, kadangi esi sunkokas. Kągi, Nataša žmonijos likimą vaizdavosi gana pesimistiškai. Tai net sustiprėjo paskutiniu jos gyvenimo laikotarpiu. Nevisiškai sutiko su mintimi, kad pasaulis vis dėlto yra pasikeitęs. Susipyko su bičiuliais, taip pat ir lenkais, kaltindama juos, kad yra negana principingi. Su tuo net nesutikau ir to neslėpiau. Sakiau, kad tai anachroniškas senųjų pozicijų gynimas, kad bijau įstrikti senosiuose vėžėse, absurdiškai išalti jau sutirpusį arba tirpstantį ledą. Bet kažkaip nesipykome. Natašos gyvenimas, pati jos egzistencija, man buvo pakankamas įrodymas, jog vis dėlto įmanomas kitoks Europos likimas ir įmanoma netgi kitokia Rusija. Kadaise Nataša rašė viename iš savo žinomiausių eilėraščių. Etajanis pasla, ni Varšavų takda, i ni Pragų patom, etaja, etaja, į vienėmą dėjinėti skuplėnyje. Tai aš neišgelbėjau Varšuvos tada ir Pragos paskui, tai aš ir mano kaltės neįmanoma atpirkti. Ji klydo, priklausė prie tų, kurie išgelbėjo Varšuvą ir Pragą ir netgi Maskvą draugę su Praga ir Varšuva. Paskaitysiu keletą Natašos Goromanevskos eilėraščių, deja jų nėra lietuviškai, bet daug kas turbūt supranta ir rusų kalbą. O be to, net jeigu ir nesupranta, tai jų fonetika, jų ritmas jau patys savaime labai daug ką pasako. Pirmasis apie Bartoko muziką. Paslušai, Bartok, što ty sačinil, как будто ржавою кастрюлю починил, как будто выстукал по ней тирим-тарам, как будто горы заходили по горам, как будто реки закрутились колесом, как будто руки удлинились камышом, и камышиночка тири-тири-лили, и острыми носами корабли царапают по белым пристаням, царапают царап-царап-тарам. И позапрошлогодний музыкант, тарифной сеткой уважаемый талант, сидит и морщится, тири-тири-терпи, но сколько ржавую кастрюлю не скреби, получится одно тара-тара, одна мура, ненастоящая игра. Послушай, Барток, что ты сочинил, как будто вылил им за шиворот чернил, как будто-будто рам-барам-бам-бам им ржавою кастрюлей по зубам. Еще играет преневоленный оркестр, а публика повскакивала с мест, и в раздевалку, в раздевалку, в раздевал, и на ходу она шипит, каков нахал, а ты им след поешь, тили-лили, Господь, им просветление не спошли.
Antras eilėraštis apie Lenkų vadinamąją Anderso armiją, kuri kariavo artimuosiuose rytuose, kuri buvo, kaip sakiau, tuometinio mūsų tokio kulto objektas ir tokia Lenkų rezistencijos įsikūnymas, ir su kurios kareiviu Nataša pati save lygina. Как Андерсовской армии солдат, как Андерсеновский солдатик, я не пределе, я стихослагатель, печально не умеющий солгать. О, в битву я не ради орденов, не ординарцами, не командиром, разведчиком в болоте комарином, что на тлесучей тропке одинок. О, рядовым! Атака догорает, раскинувши ладони по траве, а на щеке спокойный муравей последнюю кровинку догоняет. Но преданы мы, бой идет без нас, погоны Андерса, как пряжки танцовщицы, как туфельки и прочие вещицы, и этим заменен боезапас. Песок пустыни пляшет на зубах, и плачет в типографии наборщик, и долго веселится барахольщик и белых смертных поставщик рубах. О, Родина! Но вороны следят, чтоб мне не вырваться на поле боя, чтоб не остаться травкой полевою под уходящими подошвами солдат. Dabar eilėraštis, kuris cituoja Mandelštamą, iš Mandelštamo paimti žodžiai Kuznečikov chor, žiogelių choras, cituoja Deržaviną, žodžiai glagol vremion, laikų, žodis laikų, skambesys. O šiaip jau eilėraštis apie savo laiką su jo kalėjimais, su jo nelaimėmis. Спи, кузнечиков хор, лес восходит на холм, бес проехал верхом, я не верю стихам. Ложь, мелодия, сон, звон глагола времен, смех, признание, стон, что за жребий мне дан. Слов не выпить с горстей, строк в тюрьму не снести, не согреть, не спасти от властей и страстей. Тронь струну вся в крови, прень да брень оборви, свет и слово любви, спи, кузнечиков хор. Ну и дар дуэли расчей. Labai tragiški. Trumpi. Что навсегда, что значит навсегда? В часах античных капает вода, в других пересыпается песок, а мой будильник целится в висок. И пробудит уже-то навсегда от краткого раскрашенного сна меня, тебя и каждого, мой друг, для вечности, для новых вечных мук. Ир паскутинес. Это я не спасла ни Варшаву тогда и ни Прагу потом. Это я, и вине моей нет искупления, будет наглухо заперт и проклят да будет мой дом. Дом зла, дом греха, дом обмана и дом преступления. И прикована вечной незримою цепью к нему, я усладу найду и отраду найду в этом страшном дому, в закопченном углу, где темно и пьяно и убого, где живет мой народ без вины
į Vyskupo pedagogą.